Pozuokit. Fotografas geras, nors aišku, fotošopas visagalis, bet vis tiek. Užkulisiuose, kad kiekvienas renginys turi patampyti biški nervus. Tai mes dabar tos nervus ir tampom. Dar 5 minutės patampysim ir jau pradėsim. Prašau, vaizdelis vienas kitą. Šis vakaras nėra komercinis. Mes nieko nepardavinėsim ir jums nesistengsime įsiūlyti, o tiesiog parodysime tos dalykus, kuriais mes gyvename, kuriems atiduodame savo širdį ir kuriame su meile. Šio renginio tikslas – parodyti floristiką kitokią. Tai ir buvo pagrindinė šio renginio idėja. Ir kas be to.